Labas rytas. Nu tai einam, parodysim, kaip rytas mūsų. Susikrovim, ruošiamės važiuot, laukiam kolegos ukrainiečiui, kuris mus važiuos kartu su mumis. Veš taip pat paramą ir 93 brigadai, kuri dar žinoma kaip Holodny Yar. Ir dar neaišku, ar pavyks susitikti su Azovu šiandien. Žinot, kaip būna pakeliui, viskas kaip ir okei, jo susitiksim gerai, o gal paskui būna taip, kad tai va, kaip ir su nacionalinė gvardija, kuri šiuo metu kaunasi Charkovo kryptyje, jeigu konkrečiai tai Kupianske, jiem taip pat turim perduoti ir žiūrėsim, kaip ten gausis. Žinot, tokia situacija. Айва, да, вітаю. Дуже приємно. На жаль, не вийшло з вами зустрітися. Дуже багато роботи зараз. Там у нас постійний рух підерів лізуть, готують масований штурм. Вчора заїжджала техніка до нас на позиції, працювали. На жаль, не вийде зустрітися. Дуже дякую вам. Можливо, якось плануємо, може якось вийде, якщо ви там наступний раз будете їхати там заздалегідь і побачимось. А адресу я вам перешлю на пошту, куди там відправити посилочки. Передавайте, будь ласка, всім привіт, передавайте Сігісу, Арунасу, всіх дуже вдячний, всіх дуже хотів би побачити. Сподіваюсь, що побачимось. Rytas prasidėjo dar ir nuo valytuvo remonto, kaip sakant, mūsų atrodysiu, ką daro su automobiliais Ukrainos keliai. Tai veidrodėlio nebeturim kol kas. Užsisakėm iš parduotuvės, bet atsiūs tik tai rytoj. Tai vieną dieną teks be veidrodėlio pavažinėti atsargiai. Atšoko valytuvo purkštukas Mercedeso Vito, tai kaip sakant, visi vairuotojai žino, kad užtempėjai yra gerai. Tai biškį užtempėjo, biškį lipnios juostos ir veikia. Čia irgi va, kaip sakant, lipni juosta padeda lemputėj nepabėgti. Plauti prasmės nėra, nes vis tiek bus baisiau. Grubiai tariant, važiuosim Dežas, dar važiuos, pilnas yra privarytas. Nu, pažiūrėsim, ar tikrai pilnas. Vakar krovimą baigėm jau tamsoje. Tai va. Tiek prikrauta. Šito neatidarinėsiu, kad nepradėtų kristi. Visa tai yra ačiū Kauno Grūdams ir čia yra 3 paletės ir dar viduj yra medicinos, kurią norim šiandien nuvežti iki Petropavlovkos. Tai yra tam įdomu žemėlapį pasižiūrėti, tai yra netoli Pakrovsko. Tai ten yra šiuo metu vienas iš pagrindinių stabilizacinių punktų, kur kariai sužeistus karius daveža iki tenai. Ir toje ligoninėje, kuriem perduosim šią mediciną, jie yra stabilizuojami, sodinami jau į tą, pavadinkim, civilinį greitosios variantą ir su švyturėliais vežami į jau didžiasias pagrindinės įvairias Ukrainos ligoninės, tai Doneckas, tas pats Kijevas, Charkovas ir visur kitur, priklausomai nuo to, kiek toli gali nuvežti, arba veža ten, kur yra vietos tą karį priimti, paguldyti ar operuoti. Tai situacija kol kas tokia. Taip pat sustosim Čumanskį šliach Zakisnikiv, kas lietuviškai būtų gynėjų kelias. Tai vieta, kur kariai važiuojantys į frontą
arba grįžtantis iš fronto, taip pat savanoriai, taip pat greitųjų pagalbų ekipažai ir tie patys sužeistieji kariai gali nemokamai pavalgyti. Tai tenai taip pat paliksim maisto, būtent tiem patiem kariam, apie kurios ką tik tai minėjau. Tai iš viso turim 1, 2, 3, 4 taškus. Taip pat, nepaminėjau snaiperių iš 3 specialiųjų operacijų pajėgų pulko. Tai šiandien susitiksim ir perduosim daiktus taip pat ir snaiperiams. Išsimiegoti šiandien yra, prasideda tas dalykas, kai čia dabar tiksliai nepasakysiu, ar 4 ar 5 para. Miegoti po 8 valandas, kaip rekomenduoja gydytojai, nepavyksta. Tai tiek. Ir, kaip sakant, daugiau situacijos, daugiau veiksmo dienos eigoje šiandien, rytoj, poryt ir iki galo, kol grįšim į Lietuvą, informuosim jūs, rodysim, kaip mums sekasi. Kaip ir minėjau, viso šito projekto, šito serialo esmė yra kuo detaliau ir aiškiau, aišku, nepriduodant, nepakenkiant kariams, apšviesti situaciją ir parodyti vadinamą mūsų veiklą, kaip mes tai darome, kaip mums sekasi. Kiekvieną dieną būna įvairiausių smulkių iššūkių, kaip rodžiau, su automobiliu, tai kažkas nukrito, sugedo, bandom remontuoti, skambinamės žmonėm, pavyzdžiui, snaiperiam vakar pavyko prisiskambinti tik tai gal iš kokio 4 ar 5 karto 3 valandų eigoje, bet atsiliepė, sako, sorry, mes labai užsiėmę ir taip toliau panašiai, bet davė vietą, kur susitikti. Vadas pats snaiperių būrio negali, pasakė, kad atvažiuos su mumis susitikti jo pavaduotojas. Tai taip, ačiū Jums, kad esate su mumis ir iki kitų įrašų. Šios dienos nuotykiai. Situacija tokia, kad mūsų vidukas, tai yra Mercedes Vito. Papasakok. Bėga aušinimo skystis, piktai. Piktai bėga. O daugiau nežinau. Tai mes su Ryčiu, aš persėdau pas Rytį į automobilį su savo biuru, su savo ofisu mini, persėdau pas jį ir mes skubam pas snaiperius į susitikimą, kadangi iki ten yra dar 2 valandos, turime jau 3 valandą dienos, nėra ko čia tampytis, o jie po truputėlį važiuos į priekį, bet kuriuo atveju vis tiek reikės kažkurio metu stoti ten, kur galima pasitvarkyti, kažkoks tai STO ar ten kažkas panašaus. Turiu progą atsisėsti į kitą automobilį, pašnekinti mūsų vieną savanorį. Rytis važiuoja jau 2 kartą su manim, bet nėra naujokas. Ukraina, jisai važinėja kaip išprotėjęs. Kodėl kaip? Kodėl kaip? Mane stebina, kaip žmona dar iš namų neišregistruoja iš gyvenamos vietos, nes jisai iš mūsų reiso grįžo spalio mėnesį, atsikvėpavo parą laiko, mažiau. Dėl jisai krovėsi, faktiškai neatsikvėpavo, krovėsi automobilį. Ir išvažiavo kartu su žmona. Kodėl? Supratau. Būdas, kaip būt neišregistruotam iš savo gyvenamo būsto, kad žmona nenuspręstų gyventi viena, tai yra įsimesti ją kartu į automobilį ir važiuoti, pasidaryti mini atostogas. Okei, tai kur tada jūs važiavot su labai gražus vardas, beje, Girėnė. Taip. Aš vis girdėdavau, Rytis vis Girėnė, kažkaip galvodavau, ar čia yra kažkokia tai pravardėta, tokia šeimyninė, tas inside joke'as kažkoks tai, ar tai yra kokia pavardė, bet galvoju, tai nesutampa tada. Išdrįsau užklausti, Girėnė. Taip, tai yra jos vardas vienintelis ir nepakartojamas, vienintelis Lietuvoje. O šiaip tada
tą kartą mes važiavom 2 mašinom. Tai yra abi buvo mūsų mašinos šeimyninės, iš kurių viena dabar jau tarnauja ZSU. Jie tada ir pasiliko Ukrainoje, o su kita mes tiesiog grįžom. Supratau. Tai iš tikrųjų ne tik, kad pats važinėjai, bet tai dar ir kaip apvaginėjai savo buitį. Nu, taip. Kaip sakant, viskas dėl tos pergalės ir kodėl jos nepadarysi. Toliausiai, kur esi nuvažiavęs Ukrainoje per savo tuos reisus, nes aš kaip suprantu, važiuodamas, dažniausiai tu važiuoji iki Ivano-Frankivsko. Dažniausiai taip, šiaip vienas iki Charkivo, o toliau su jumi toliausia. Ai, tai tada, kai mes važiavom pas artileristus, Taip. ten jau tą Pakrovsko pusę. Šį kartą bus irgi naujos vietos. Beje, mum irgi, tai bus Chersonas sritis, kur irgi artilerija yra permesta. Ir šiandien turim, kadangi jau važiuoja kartu Maksas, tai irgi turim taškų, kurie mum yra nauji. Čia jau Makso kontaktai. Tvarkoja, tai aš dabar truputėlį pabūsiu tuo Sigitu, kadangi jisai dabar liko ten, tai Patreonam, kad žinotų, kas vyksta. Šiaip papasako, o kokio velnio, kokio pieso tu iš tikrųjų tą Ukrainą, kas ramiai gyventi neduoda? Kada, kaip, koks sprendimas čia buvo priimtas? Oi, tai sprendimai tai seniai priimti visokie, o aš turbūt ir šiaip velnio neštas ir pamestas, kaip mano kaime sakydavo. O taip mes matom. Nenuorama, o toliau, nu, aš tiesiog, jeigu aš galiu kažką padaryti, nu, tai kodėl to nepadaryti? Šiaip iki viso šito savanoriavimo, volontariavimo, kas tu buvai gyvenime, kas, esi, kas tu taip suteikia tiek daug laisvo laiko, noro, motyvacijos keliauti, padėti Ukrainai. Paskutinius 10 metų aš esu tiesiog pensininkas, eilinis kaimo girtuoklis. Va, kas padeda Ukrainai, pensininkai. Prieš tai profesionali tarnyba kariuomeniai, beveik 3 metai. Tai supratimas, žinios kaip ir yra, ar ne, kas čia vyksta? Šiek tiek, daugmaž tai įsivaizduoju. Supratau. Karas tai čia iš tikrųjų yra truputėlį kitoks negu kad mokė, ar ne, Lietuvos kariuomenė. Taip. Čia yra toks, kokį dar tarybinė kariuomenė mokė. Supratau. Nu, tik tai technologijos keičiasi, aišku, principai tai tie patys. Ką norėtai pasakyti? Dar noriu paklausti, šiek tiek, bet kelionės į Ukrainą, dabar yra tik pradžia. Mes buvom Kijevas, Sumai ir dabar važiuojam į antrą, sakykim, tą tokią, kaip ir spindulį, tokią, ar ne, tiesę. Kas tau šitam reise įsiminė kol kas, pradžioj? Kol kas kažko išskirtinio nematau. Tai tau pofi, kad mes vežam fūrą. Ja, tai yra nuostabu, taip ir turi būti. Taip ir turi būti. Jeigu yra galimybių padėti, tai ar tai yra fūra, ar tai yra tik rieškučios, bet reikia jom padėti. Nieko išskirtinio čia nėra ir visą kitą. Fūrą atvežėm vakar, tampė paletės, iš vieno kampo į kitą, plušo visas prakaitė. Nieko išskirtinio jam nėra, matai. Nu tikrai nėra, tai yra tiesiog didesnis kiekis pagalbos. Viskas. Tai ką, šiaip tai tavo tas vidinės prognozės, mes laimėsim, ar ne? Kol mes tikim, tol mes laimėsim. Puikų žodžiai. Mes pralaimėsim tada, kai nustosim tikėti. Fantastika, labai geri žodžiai. Tai to ir baigiam. Iki pergalės. Iki. Važiuojant link mūsų susitikimo taško, kitas busas vairavo Arūnas vairavo ir papuolė į duobę. Ukrainos kelių specifika, papuolė į duobę ir autobusas pradėjo
мы всегда везем речи вот такие, знаете, котлов, там, вот такие на подрост, не каждому лично. И в этом году в Литве мы сделали акцию «Рождество идет в окоп». И литовский народ, там разные люди, фирмы, все такое, несли, там дети рисовали, ну вот акция, в принципе, была, чтобы каждый солдат, да, получил что-то, ну вот, недорого, но просто хорошую эмоцию с Литвы, чтобы мы показали вам еще раз, что мы понимаем, что у вас в стране идет война, что мы дружеская страна, и мы знаем, что такое было Советский Союз, что такая русская агрессия, и чтобы вы напомнить вам, что мы вас не забыли. Так, это есть недорогие, но индивидуальные подарки. В принципе, тут командир мне сказал, 20 персон есть. Так, тут 20 пакетов, они все разные. Ну, это как повезет. В принципе, система такая вот. Ну, например, выбираешь пакет и смотришь, что внутри. И даже мне интересно, что там попадет. Давай посмотрим. Давай начнем. Термуха раз вверх і штанішка 2. Чітко якраз. Ну, скотчем і він спасе Україну. Откритка. Подорож. Покажи, что на другой стороне. Šilumos, šviesos, sveikatos. Теплоты, света и здоровья. Шоколадка Так. новогодня. Это вверх. Это шоколадка тоже с поздравлением. Зі святами дякуємо за вашу силу і захист. Слава Україні. И где тут вот. З Різдвом. Разом до перемоги. Так, горілочка. Єсть. Потім батончик. Энергопотом. Енергетичний. І саме головне, щоб ноги були теплі. Дякуємо велике. Всім вам. Лёвчик. Давай ты. Ножом можно там. Ножик есть на столе? Есть. Два ордена за мужество. По пальцам? Кава. А там кавы не было. Не війна. Як Андрій казав, скочив мінус спасе Україну. А що запарився, зручно. Теплые, Чекай. ну, теплые витания или как? Так, тут теж да, треба дивитися, що написали. Интересно. Мне интересно, надо говорить цикава, да? Цікаво. Слава Україні. Make Russia small again. Сделайте Россию опять маленькой. Это электрический теплак. Типа стельки, ну. Не.
7, вот. Есть подорванка? Макс, да? Это наш партнер. Это ваша спортсменка, да. Так. Вот она. Вышла с Есть, трассы. значит, Этот так, трактор, который одна, наши машины две, списывали. Это ж мы как раз три, были все пилоты Донецкой области. И 4, попросили 5. расписаться. 6-7. Там все 5 пилоты поверхностей. делают, все пилоты Мгм. полностью. Ты свою униформу можешь сделать теплой. Вот, например, 2 ложишь на плечи, 2 Ого. по сторонам и одну на... Поясницю. Ну, куда хочешь. Да, Куда да, да. хочешь. И есть подорванка. Это с долгом Да, подумать. повербанки Я- є. Це дуже хороша штука. У нас є, нам теж Можеш дарять стільки, не в обув. А? Бо зима в нас морози, ну як зараз немає такої зими, як В принципі, раніше. можна нічого не Але робити. раніше, от я пам'ятаю, там 16 рік, мінус 26 було в нас, дуже холодно. І тобто обув, берці, жодні берці так не зігріють твої ноги. Я не знаю, що там треба, чи 5 носків дівати, чи там що. Одноразовые у коллеги или попали одноразовые, да? Одноразово вони теж типу, хімічні. А, так. А вам стельки нужны? У меня есть ящиков 5 стелек, если не знаю, Держи. Хімічні? Да. Вони не дуже практичні. Ну, я знаю. ну, Вони такое. задихаються в лаптеві. Ми використовуємо електростільки. Мгм. Красный должен нагреваться. Да, постепенно буде нагріватися. Надо там замерз, полчасика включил, там 20 минут согрелись ноги, выключили. Да. греется? И все, выключил, Да, гріється. ну, согрелся, выключил. Надо еще. Ні, прикольно так даже хотіти. Ну, ми ж, в принципі, ці На ноги. хімічні бокам на В спину. принципе, включил даже в руках вот так вот. держишь. Да, удобно. Так, повербанк. Шапаненько электроника, а? Электроника. Штука. Дуже цікаво. Що теперь? Грілки Памушова Пригодится. буде протирай, сукишей. і носки. Ну, Шкарпетки на українці. Да, велике дякую вашій страні, що ну, не забуваєте і допомагаєте. Приємно дуже. ну, повезет. Ну, по-любому повезет. Уже повезло. Носочки. Та ти що? Слышишь? Це ви теж взяли. Это как раз то, что надо. Это то, что сейчас надо на сезон. Так. Вкуснюшка. Так, это еще... Вот, эту открываем. А, и сейчас. Так. Вот так вот как-то, да? Опа. Зі святами дякуємо за вашу силу і захист. Слава Україні! Где-то в каком-то підрозділі теж. Это электронные теплаки, так, ну, А, о, многоразовые. На пауэрбанках. на пауэрбанках о, работают. это классная тема. Такими пользуюсь. Это одноразовые. Но они нужны. Я соболонь. А что написано? Ну, слава Украине, то я Так, понял. это здоровье, силы и твердость. Твердость. Как война Ага. началась, так. нас же всех Понял. позабирали, всех, кто шарил во всех этих, и все. И так. А сейчас, пока не О, доебем кава. этих пидоров. О, Це красиве. Не, это красиво. Для них. Персональная кава. Можно делиться, а можно и не делиться. я жадный. Я поняла, все. Да не, конечно, я поделюсь. Поделюсь же с вами. Вас много, а я один. Дякуємо. Ритис откроет. В Литве есть большая компания, которая называется Кауно Грудой.
которые производят, вот, в принципе, они подарили вам свою продукцию, мы только привезли. И когда нету времени или фантазии, или, ну, готовить, Спасаємо Україну. Хорош. а я Taip, nu, mes online, ne? taip. Tai faktiškai po truputį ruošiamės miegui. Ai, va čia pafilmuos biškį aplinką, kokia esam. Prašom. Čia va. Turim tokių daiktų. O. Turim tokių daiktų. Tai tenai kampas. Ir kaip sekėsi mūsų diena. Tai vis dėlto pagaliau atvažiavam pas savo draugus snaiperius. Čia pas juos ir nakvosim. Jie pasidalins savo patirtim, kurią, jeigu pageidaus, perduosim Lietuvos kariuomeniai. Kelionės metu turėjom nemažai, kaip nemažai, tiesiog tokių iššūkių. Grubiai tariant, kelionė nepraėjo be nuotykių. Iš ryto jau filmavau, kad Mercedes Vito po truputį byra. Šiandien bevažiuojant vienas iš savanorių paskaičiavo, kad mes jau esam nuvažiavę 3700 km. Čia taip apvaliai labai paskaičiavo, grubiai skaičiuodamas tik tai 100. Ir neatsimenu dabar kiek kilometrų nuvažiavus nuo Kijevo link Harkovo. Pradėjo mirksėti Mercedeso Vito aušinimo sistemos lemputė. Supratom, kad bėda. Ir sustoję atsidarę automobilio kapotą, pamatėm, kad aušinimo sistema, neaišku, nežinom kur, nes žinotum, tai ir nebūtų problemos, leidžia vandenį. Tai ar kažkokia trūko šlanga, ar kiauras radiatorius, nežinom. Tai apie 200 km likusių pravažiavom, užpilinėdami, kartais sustodami ir dapilinėdami aušinimo skystį. Tai su Mercedes-Benz Vito tokia situacija buvo. Ir paskui važiuojantis Peugeot Boxeris pataikė į, kaip mes kalbėjom ne vieną kartą, kad labai stengiamės išvengti tų netikėtų duobių, kur kelias atrodo geras ir tada pamatai, kad yra pusės metro arba metro pločio duobė ir tu ją bandai išvengti, apsukti. Galit matyti, neatsimenu, kuriam serijoje važiuojant iš Sumų ir į Sumus tuos dalykus, ir Peugeot Boxeris pataikė vieną iš tokių duobių. Ratas nebuvo pramuštas, padanga nebuvo pramušta, važiuoklė viskas ok. Tačiau kažkur kažkas po smūgio užtrumpino ir iš Peugeot'o pasidarė girliandą. Nuolatos dega avarinis
automobilis važiuoja ir kada nori užgesta. Užgesini, užkuri, jis vėl važiuoja kažkurį tai atstumą ir vėl užgesta. Ir tik ačiū, labai mums pasisekė, kad tokiu būdu su Peugeot mums reikėjo važiuoti tik tai paskutinius 50 km. Tai viskas gerai, per tą 50 km užgeso, aš aišku neskaičiavau, bet apie 20-30 kartų tikrai. Ir mūsų draugai snaiperiai, jie šitoj vietovėj turi jau, kaip sako, jie seną autoservisą, kuris remontuoja jų automobilius, kitų kariškių automobilius ir, kaip jie sako, jūs patys į jokį autoservisą neprisibelsit, nes labai daug, kuo arčiau karo zonos, to daugiau pridaužytų automobilių ir visi servisai tiesiog yra užkimšti, visi nori susitvarkyti automobilius kuo greičiau. Jie susiskambino, susitarė ir paprašė, kad mus priimtų, tai rytoj 9 val. Mes turim būti servise, kuris yra už, neatsimenu dabar tiksliai, apie 50 km. Tai rytoj dar apie 50 km važiuosim su tais dviem automobiliais, kurie, kaip sakant, aš visą laiką stengiuosi matyti net ir blogiausiai situacijoje kažką pozityvaus. Jie važiuoja, vienas kito tempti neprivalo ir tai va. Rytoj pirmas dalykas, ką darysim, atsikėlę, atsigėrę kavos, tai varysim į autoservisą ir remontuosim 2 automobilius. Šiandien planavom nuvežti paramą dar į ligoninę, bet paskambinom, atsiprašym, paaiškinom situaciją, kad su tokiais automobiliais iki jų šiandien atvažiuoti jau nespėsim. Tai turim tokią situaciją ir nieko naujo, spręsim viską eigoje ir viską padarysim, kaip sakant, bet jau šiandien ateina ta diena, kai mes dėl tokių dalykų, kaip vakar dar sakiau, kad taip yra iššūkių, bet mes pasiėmėm savo grafiką ir dirbam pagal grafiką. Ir dabar mes dėl šitos situacijos tikrai turim -1 dieną. Tai labai pasiseks, jeigu rytoj automobilius sutvarkys. Žiūrėsim, kaip bus, rytoj viską parodys. Ačiū Jums, kad stebite mus, kad remiate ir kaip mums seksis rytoj parodysim. Tai visiems geros, ramios nakties ir iki rytojus. Toks dalykas, kad įrašo metu girdit, kad Aiva labai kosė, tai dar turim vieną tokią problemą, kad pas ją iš tikrųjų temperatūra jau 2 diena. Aš ją prigazdinau, kad jeigu toliau taip sirgs, tai nuvešim į ligoninę. Tai jinai labai intensyviai geria tokius vaistus kaip Teraflu arba tas visokias ir bando save gydyti. Nieko gero. Tai genda ne tik automobiliai. Oi. Gerai.